Gerai, reikia pagaliau atstatyti kolūkį. Visų pirma, reikia susigražinti garažo vartus ir garažo angarų visus duris. Kur, kas kur jas pavogė, kur pridavė? Idėja. Galvok, Zedzai, jaučiu reikia važiuoti pas kaimo ožį. Kaimo ožys tikrai bus matęs, kur ką nešė. Tai lekiam pas jį ir bandysim ištardyti. Jeigu ne, gaus bananų. Ai, o ką šitas, to, kad įmantuoji? O, sveikas, Deividai, kaip sekasi, ką, dar visą savo stiliuką laikai, Harry Flotterė. Tai jo, dabar Audra, nu, nesutokas tvarkau, kur su buvo įdingęs? O, aš buvau išvažiavęs šitų į Amerikų, pabėgęs tada, kai Onstolį šitas, žinai, viską atėmė, išpardavė. Na, bet tai pasirodo, žinok, p***tas buvo apsimetėlis, žodžiu, apgavo iš šiemus. O Jėzų, tai p***tas. Nu, tai va, žiūrėk. Žiūrėk, vartai dingo visi garažo, į angaro vartai, nematėjai kur, kas nematėjai. Kur nešė gal, atvežė. Kada, nežinau. Nežinau, tai manis nebuvo, aš dabar va, grįžau, ieškau, noriu susitvarkyti, žinai, kulūkį. Kokie buvo? Na, dideli vieni, dveji, dideli angaro vartai, žinai, ir kokie 5-6 poros mažesnių garažą, žinai, vartą. O, nežinau, stovę mačiau, kad mačiau tikrai. O čia nešė, per kelią, link garažo. Bet nežinau, kas toks, išmatysim, pažįstu baltą, plauks kažkoks. A. Bet svarklis vežė. Svarklis vežė? Tai čigonai? Nu, gali būt, bet tai... Bet šviesų sakai, ne? Jo. Aha. Nu, supratau, nu svarbu matėjai, vai kurio pusė, čia link fabrikoje. Jo, dar šiūrė man, bet neimu. Sveikas, anukas. Reik pagalbos, faibėmų serverį noriu atidaryti. Importinės mašinės pardavinėsiu šaibas kalsiu. Ar gali padėti? Kuo aš tau galiu padėti? Tai nukreiptavai Zeb Hosting. Zeb Hosting yra vienintelis oficialus faibėm partneris. Serverį įsigyti ir konfigūruoti net tu sugebėsi. Prireikus pagalbos, jūs sulauks 24 valandos per parą, 7 dienas per savaitę. O jei užsimanysi kitokio žaidimo serverio, pas jūs yra daugiau nei 100 žaidimo hostingų. Apsilankyk zebhosting.com, išsirink hostingo paslaugos, kurios prasideda nuo 4,90 centų, panaudok kodą Stitches ir gausi 20% nuolaidą. Matai kaip čia? Ačiū tau, lėkiu užsukti. Nerušką, Zeb Hosting, kai noris, daugiau galios. Pratau, nu gerai, žiūrėk, tada dėkui, jeigu ką užsuksiu, davai, čia tau sėkmės, denk stogų. Davai. Aha, į fabriką pusę. Yes, na, bus čia Broniaus darbas, jis čia pastoviai žiūrėdėdavo mano tos vartas. Bus nutaikęs momentų nupirkęs. Važiuojam pas jį. Traukis iš kelio. Važiuoti nemoka. Senai iš tamų vagų norėjau pizdai išrašyti. Vagis paslednus. A, jo, papa. Ple. Na, tai sveikas. Sveikas. Man sakė, pas tave vartai atvažiavo mano, ne? Nu, kad ne. Kas ne? Sakė, su žirgais tempio, o kas daugiau žirgus naudoja pas mus kaime tu, arklevagys? Nu, kad nieko nežinau apie vartus. Tikrai, o jeigu patikrinsiu, nerasiu jokių vartų savo? Ne. Aha, einu patikrinsiu. O čia ką, ne mano vartai, pažiūrėk, metalas mano netgi matau, va, parašyta, va. O, matai va čia, va, jodom raidėm. Dziadas. Kaip ne mano. Na, ką tu man mėloji, va, čia irgi, va, parašyta. Lietuviškom raidėm, va. Tai? Gal galima susitart? Klausykit, gal susitart kažkaip galima būtų, ar ką? Nu, tai kaip jis nori susitart? Nu, kaip susitart? Kas čia per gėlyti dabar? Tai aš susitarsiu, aš noriu tau policiją iškviesiu. Ne, žiūrėkit. Tai vogiai? Vogiai? Taip. Nu, tai va, ką mes šnekam? Galim susitarti, aš atiduodu vartus, sudedu nemokamai dar pastatau butelį. Samagoną. O, apie butelį galima pažnekėti. O, čia takojas, čia zai. Čia, laukiu vartų atgal, darbojasi. Būt tenais, gražinsiu. Atifakį, subagai, šimtukų savo vazas reikia. O jo, papa,
Žiūrėjai nemoka. O, gerai. Labai gerai kokybė. Mašinos. A, sveikas. O, sveikas, Darko. Žiūrėk, šitą radau iš tos vartus. Ant tas ubagas Varonių, žinai, tą. Ta fabrikos, tas abininkų. O jis? Na, susidėjęs šitus vartus mano, su mano vardu tą parašytą kampe, džado, žinai. Čia jau guons, bro. Na, dapis, sako, nemačiau, čia mano, čia aš dar pirkau senai. O sako, tai kas čia parašė. Na, susidėjęs pas... Žodžiu, ką užimi šiuo momentu? A, dabar vandenis, jau matai, žiolę pjaunu, kraunu, viskas darbo, neturi nieko. Ne, žiūrėk, čia aš bandysiu šitų kolūkį atgaivyti, žinai. Visą tokia, padarysim, nusipirksim kokį, žinau, donadą. Traktorių porą, kokį kiravėcį. Nu, žinai, pradėsim dirbti normaliai. Nenori padirbėti pas mane. Soliarkus bus galima gauti? Nu, padarysim pigiau. Ne? Kai nematysiu, galėsim nusipilti porą litrų. Ne? Nu, davai varm, aš už. Na, tai davai šitą pirmadienį ketvirtą rytą darbę būtum. Ketvirtą rytą? Jo, tai ką, tik darbo yra? O, tik dirb reikia, žinai, kiek žemės dabar. Lauksiu, kol gaidysiu kėdos. Na, žodžiu, aš tau paskambysiu. Da. Va, kaliošu į stulpą, tai klausyk. O čia turbūt kaimynas ir lakstė. Stojam! Sustojam! Sveikas. Gal tu beprotis, ant tokį traktorių daužai? Ne, daužau, čia pas tai yra svoliai. Šitas sveikas, senai matytas? Senai, kažkur dingis buvai. Na, biškį dengęs buvau, šitą girdėjau, supirkai mano žemės iš anstalį. Nu jo, girdėjau, kad tu ten bankrutavęs buvai. Na, tai koks ten bankrutavęs? Koks ten bankrutavęs, žinai, apgavo tas anstalis, išėjus visiškos teisės, nes jie apgavo, kaip sakom, žodžiu, neįsitikras anstalis buvo šiaip kažkoks šavalka, Kas čia reiškia? Žodžiu, toks dalykas yra. Ką aš žinau, gal galėtų man duot tą lauką dirbt. Žinai, man, aš noriu atgaivinti kolūkį, susipirk žemės atgal ir panašiai, žinai. Nu, nežinau, dabar biši kaip ir įsiplėtis, nu bent galėčiau kokiai nuomai paleisti pradžiai. Pradžiai, žinai, kaip darom, žinai. Tu, žodžiu, duodi man šitą lauką dirbti, aš tau paskui išderliu per kažkiek ten metų, aš bašliuosiu aš tau už tą lauką. Kiek čia tu nori, žiūrint už jį? Nu, žinai, pagailėk tu kaimyną, žinai, apgavo mani šitus anstalis daug. Nu, davai, tai susiderinam po pusantros štukės už hektarą. Pusantros štukės už hektarą? Čia daug norina. Kiek čia tų hektarų yra? Nu, pagal dydį atrodo, kas kiekių 2 hektarų. 2 hektarų? Ne, čia nebus tik 15 maksimum. Žodžiu, gerai, tu dabaik šitą darbą, matau pradėjęs, esi tu dabaik, o aš paskui pasimsiu tą lauką. Nu gerai, važiuoju, kur važiuoju. Na, čia laukas yra. Dirb nožina bus. Na, kai šitas peristukinus sudėjo tos vartus, kur už techniką laikysiu. O, sveikas, čigonas. Sveikas. Nu, sudėjai vartus, tiesiai. Taip, sudėjau kaip savo. Taip savo. Matau, kad tiesų, biški perdažiai. Nu, tai jau būn nusidvėti, aptvarkiau. Na, reikia susirašyti vėl savo vardus visur, kad čia nebūtų tokių prikolo daugiau su tavim. Ne, nebedarysiu. Gerai, darinėjasi, visu atakoja, o. Veikia, gerai, galėsi techniką laikyti. O angaro vardus tvarkingai idėjai, ten biški sunkiau turėjo būti vienam. Tvarkingai viskas. O, veikia, o, gerai, čia susistatysiu savo šitos visus kombainus, gerai, dėkingas, šitą, tai gal tu nori nevokt, o padirbėt? Nu, idėja būtų. Nu, matai, aš kolūkį noriu atgaivinti, reikia darbuotojų, reikia sėti, žodžiu, dirb darbus, paskui veš grūdus, nu, žodžiu, yra darba, jei žiūrint, kaip tu nori, nes mačiau, kad tavo fabrika stovi, nelabai tu ten ką uždirbi jau. Bankrotos man jau ten grės. Na, žembrada, nu tai žodžiu, šitą, jeigu nori padirbėti su kokiu traktoriumi arba su kombainiu paskui, tai žodžiu, aš tau skamtelsiu. Gerai, pasitvarkim. Tiek žinių, skambinsiu šitų kaliošų į tulpą, tai jeigu ką, atsiliep, papadaužyk atgal. Na gerai, dar paduodu jums butelį. Aiš, aš čia ryto. Gerai, išsimiegojau savo konteinerį.
Na ką, pastuksensim iš tulpą, su kaliošu turėtų pasirodyti darbatai. Gerai, laukiam. Paskambinam. Sveikas. Na, sveikas, Harry Flopperį. Šitai darbas, žodžiu, pradėjo ten kultivuoti ant tą lauką, tai reikia jaučiu dabai. Reikia sėti, tai nežinau, reikia techniką su pirmą pritipirti. O kokią techniką pirkam, patarsi? Belarusai geriausiai. Tai pirkam dar du belarusius jaučiu, ne? Jo. Ir kabinam kultivatorius, varom nusikultivuoti, paskui pasimsim sėjalkų. Gal. O, sveikas darbininkas. Sveiki. Dirbsi? Na taip, atėjau jau. Bet uždyka, žinok. Man moralinė kompensacija, kad vartus pavogiai. Na gerai, atidirbsiu. Ir aš tave skriausiu. Tai psichologiškai. Laikysiu. Būsi mano kojų padėkliukas. Tak. Nebijok. Tak. Tu tų žolių nekultivuok. Ne žolės kultivuot tau reikia. Žolės tai jau čia tavo rūdą plotą kultivuok. Tai su to katinu laksto čia. Kaip tau, bronio, patinka katinas? Kad tos katinus keliu, okei, bet kai va dirbti, tai jis ožis rodo. Kiek eina? Būna nukrentam 4 net. 70 būna nukrent iki 4. Ko jis ten toks važiuoja? Oi, mes jį derbinti. Kestis, bl***. O, stoji, kestis, na. Stoji, sustoji, kestis, stoji. Tok, čia iškelkraštį. Policija, parodykit traktoriaus dokumentus. Aš tau kaip parodysiu, tu nebenorėsi. Panašu, kad voktas. Presas irgi matau. O ką čia presuosit, bulves? Jo, bulves. Gerai, supratau. Šitą tik, kad dirbi kažkur, kesti. Nu, tai, kad dar pasiek aš tavo bišį, tokį ūkelį turiu. Sakau, gal nori šito kolūkį? Bandom atgaivinti kolūkį, žinai, vadėsim, va tai jau čia du darbininkus turiu, važiuojam, va dabar dirbam tvarkingai. Nenori prisijungti. Esu girdėjęs gandus, kad tavo buvai padarys, bet tai tavo ūkis bankrutavo. Tai bankrutavo ten antstolis, apipykė mani, nu. Žinai, ten, nu, nebevirskim lapų atgal, žinai, aš atgavau savo ūkį, tik tai, kad va, žemės čia pasiėmėjau dabar iš kaimyną, išperkamąją nuomą, žinai, nu ir va, dirbasim, mes sėsim, bandysim atsigauti, žinai, čia dabar tų pinigų nėra, žinai, ilga nedidžiausia, jau kiek tau ten galiu pasiūlyti, kokius 4000 mėnesį galiu pasiūlyti. Oi, tai čia tokiam kainom, tai čia pelėka atsaitą. Nu, tai žinai, bet tik su savo tavo traktorium. Aš traktorių neturiu dabar. Kokį turi normalesnį, čia tik tai va tokį gaidį. Turiu, čia tau gamski tik tai toks smulkesniem darbam šitas. Na, tai va, gali savo traktorių, žinai, atsivaryti, važiuojam. Dirbam, darom pinigą. Nu, tai pirmą pasau pats čia susipresuosiu, aš to šiaudus, kur tyra lygiai. Na, tai tu važiuok, o... Tai paskambink man šitą stulpą. Aha. Pabaladok. Aš laikiškas, kad jis reikia į... Jo, aš atsiliepsiu gal. Na, jeigu ką susirasi, žinai, kur mano ferma. Čia, davai. Gerai. Dar vienas vergas. Oi, kokia sunki diena buvo. Fufšiu. Tiek nudirbam. Nesistumdam. Nelaužom technikos kolūkio. Kolūkio viršininkas jam iš algo atskaitys, jeigu laužysi techniką. Sustato techniką gražiai. Taip, pasakysiu. Taip, va. Labai gražiai. Na, paieškokim defektų, kiek pridarė čia dirbdami. Kiekvienas įbrėžimas 20 rublių nuo algos. Kiek? Aidam į angarą, ten šviesa yra. Gerai, puikiai šiandien padirbėti, vyriokai, pusę lauko nudirbam, taip ir rytoj dabaigsim. Žodžiu, šiandien ai laisvė. Alga, nežinau, kada bus, kai bus pinigų, dabar pinigų nėra, dirbas už dyką. Nu, tu dėjau, tai da gauti gal ką nors, žinau, šitas tai čia moralinę žalą dar vis dar kompensuoja. Šio. Labanėkt, važiuokit namo ir susimatysim. Pieškom p***. Aš einu mėgos, duris uždaryk. Reik duris vienas. Visa gera.